Šiame video pamatysit mano naują BMW i5. Kaip jums atrodo, kiek dabar valandų yra? Pagal apšvietimą. Nes dabar yra po 8:30. Bet orelis tai... Tuoj prasidės vėl ta seasonal depression. Norėjau pasakyti dar, kad žinau, kad aš esu pasikeitęs žmogus, o praėjo tik tai 1-2 dienos. Pažiūrėkit, aš geriu vandenį. Pasiėmiau pačią didžiausią gertuvę, kokią turiu. Šiaudelis yra mas, nes žymiai lengviau, nes tiesiog traukia ir toksai vos ne, kad įprotis pasidaro. Ir vakar įsipyliau pilną šito vandens ir paskiau savo įsipyliau gal 6 valandą ir sakau, turiu išgerti iki tada, kada eisiu miegoti. Ir išgėriau. Dabar tik liko susitvarkyti spintą. Look at me go. All this time I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. Yeah, done. It's right. Kaip matėt, šiandien darėm drilsus dažnumai, tai pirmą kartą dariau tokius, tai yra kur tobulėti, visai fainai kažką naujo pabandyti, tai ir darėm per bareriukus greitus bėgimus, tai irgi labai fainai, nes neatsimenu, kada paskutinį kartą tokius dariau, tai nauja patirtis tikrai yra kur tobulėti, tai tokia ta mano šiandien speed diena ir rytoj turėsim atkarpas. Nu va, palijo, dabar jau saulytė išlindo, kai jau baigiam treniruotę, bet lėkiu pasim mašinos, papasakosiu, kas buvo. Biški taisė, tai va čia toks ir gyvenimas lietingoj vietoj, kad nuo lietaus ir mašina pribėga, tai žodžiu, papasakosiu, bet dabar varau iki BMW ir pasimsiu mašiną. Pagaliau. Į BMW dar su tokia mašina, neblogai, ne? Apdėtas dėl mašinos, žodžiu. Dar nereikėjo palikti patvarkyti, kas man buvo mašinai, tai palikau, kai grįžau į Lietuvą ir pas mane išliuko, ten tokie filtrai užsikišę buvo ir lyjo ir prilijo man į mašiną, žodžiu. Tai reikėjo ten pravalyti tos filtrus ir sutvarkyti liuką ir sutvarkyti ten, kas ten privarvėjo, tai žodžiu. Dar nesutvarkyti iki galo, bet pasižiūrėkit, kokį man upgrade'ą davė. Va tokią va mašinytę. Nes, žodžiu, kadangi turiu ilgiau pasilikti, tiesiog davė man mašiną pavažinėti. Čia M5i ar i5, kažkokia, žodžiu. Nauja visiškai mašina, nu, žodžiu. Tai va, nėra to blogo, kas neišeitų gerą, pavažinėsim su nauju BMW, bet čia labai pasirodo dažna problema yra. Sakė, matė, net buvo, kad iš salono tiesiai į naują mašiną išvažiavo ir lygiai tas pats, kad per liuką privarva. Tai žodžiu. Persirengiau, lėkiu pas kinezą ir dar turiu masažą šiandien. Koks čia vlogas bus, nežinau. Bet ką dar noriu pasakyti, kaip matėt, mano Uberis irgi buvo su nauju BMW. Tai kai jis atvažiavo, sakau, blam, kai fanai, kai galima su tokiu Uberiu fainų pasivažinėti, nes vis tiek naujas BMW'as ir panašiai. Ir dabar pati gavau. Tai šiaip aš labai tikiu manifestavimu. Tai manifestuokit ir jūs žinokit veikia. Man šiaip reiktų atskirą video padaryti apie manifestavimą, nes aš manau, kad viską, ką aš gyvenime dabar turiu, tai aš viską manifestavau. Žinau, kad gal ir skamba vūvų, bet žinokit veikia, tikrai veikia. Dar
Šita mašina yra visiškai elektroninė, visiškai. Dar su taksu, kai važiavau, jis irgi visiškai elektroninė turi BMW. Ir žinau, kad yra labai daug nuomonių apie elektroninės mašinas, bet jisai sako, nu žiauriai geras dalykas. Ir pasirodo, aš net nežinau, kad tu gali per 10 minučių žiauriai greit pasikrauti. Tai žodžiu, tai va, pirmą kartą su elektroninė mašina važiuoju ir, na aišku, čia ir BMW'as ir viską, bet ne taip ir blogai, žinokit. Jeigu tik tai kainytė nesikandžiotų labai, tai... Bet žiūri faina, va, kad kai tvarkaisi mašiną BMW salone, tai jie viską aprūpina. Nu, kaip aš sakau, BMW yra BMW, daug kas nesutiks, daug kam nepatinka, bet it's all good. Tai va, lėkiu į masažą. Masažas yra mūsų Nike name, mes turim tokį Nike house ir po tenai parodysiu, kaip atrodo. Hello! Aš jau po masažo lėksiu atgal. Šiaip nepradėjau intro šitam video, tai kokį mes čia sugalvom intro. Šiame video pamatysit mano naują BMW i5. Dar norėjau parodyti, pas daug buvo susidomėjimas, kaip čia Streakfly su vinukais, tai aš jums parodysiu dar geresnį dalyką, ką aš turiu. Vaporfly su vinukais. Tai nežinau, ką žino, bet Oregonas ir Eugene'as yra labai lietinga vieta, tai kai pastoviai lyja, tai labai praslysta batas, tai mes pasiprašym, kad mums padarytų ir Vaporfly'is, ir Streakfly su vinukais. Tai žiūrė geras dalykas, ne? Šiaip fainai. Ir netaip batas praslysta stadione, kai bėgam, tai Nike'as tikrai mus lepina čia nais. Kažkuriam video sakiau, bet kažkaip neįsisaugoja, tai mes yra Amerikoje 3 vadinami Swoosh TC klubai, tai vienas yra Eugene, kur mes esam, kitas yra Provo Jutoje ir trečias yra Flagstaff Arizonai. Tai mes turim šiokių tokių privalumų, pavyzdžiui, aš grįžau iš masažo, tai mums Nike'as parūpina masažus, kineziterapeutus, visas sąlygas, viską ir gaunam dar va tokių batų. Labas rytas, noriu parodyti, kaip pasidariau savo kupiną baltymų košę, be jokių proteinų pridėtinių ir panašiai, tik iš maisto. Labai skanu ir natūrali košė ir labai gerai tinka prieš treniruotės, tai galvoju, parodysiu, kaip aš darausi. Įsidėjau košytę virti. Dėjau, kiek dedat košės, tai 2 pieno, vandens, aš dėjau pusę vandens, pusę pieno. Tai pavyzdžiui, darot pusę puodelio kruopų, tai darot puodelį arba vandens, arba pieno, arba pusę puodelio vandens, pusę puodelio pieno. Man patinka pusę vandens, pusę pieno. Tai žodžiu, kiek košės, 2 vandens arba pieno. Tada pagrindinis dalykas šitos košės yra kiaušinių baltymai. Mes dabar pasidarysim, tiesiog atskirsim kiaušinių baltymus nuo trynio. Ką su tryniu daryti? Nežinau. Pasilikit vėliau, pasidarysit kažką, arba galima, kiek girdėjau, Lietuvoje tik trynį nusipirkti. Žinau, kad Amerikoje tikrai galima, gal ir Lietuvoje galima. Tai kažką darykit, pasilikit vėliau, nežinau. Svarbiausia dabar atskirti trynį nuo baltymų. Aš darau 2 kiaušinius. Tai va, mano košytė jau verda, bet ką man reikia padaryti, kad vis tiek susigertų skystis, vanduo ar pienas mūsų. Ir jau kaip matom, kad jau susigėrė, beveik pilsim baltymą. Aš atsiskyriau savo baltymą, kaip matėte. Ir pilsim į košytę dėsim. O košytę, nežinau, aš sakiau, dėjau cinamono, dėjau biškį druskos. Svarbiausia, kai dėsim kiaušinį, kad reikės labai gerai iškart maišyti, kai supilsim tą baltymą, kad gražiai viskas susimaišytų, nes jis iškart pradės kepti, kad neliktų po to ten gumuliukų kokių. Nu va, aš manau, kad pas mane pasiruošė. Tai aš dabar supilu baltymą, pertu visai ant karštos ugnies.
rasuoju. Ir labai gerai maišau. Su viena ranka čia sunkoka, bet padarysim. Ir kaip matot, labai gražiai susimaišo. Ir ta košė pasidaro labai kreminė ir skani. Nesimato to baltymo, bet tas kremiškumas išlieka. Tikrai daug baltymų, ypač jeigu ir pieną dar naudoja, tai išvis. Tai va. Mano košė beveik done. Man patinka asmeniškai košė biškį tą lipnesnę tekstūrą. Kitiem patinka skystesnė, tai čia jau nuo jūsų priklauso. Aš biškį pakepu tą košę, bet jau done. Tai va. Tada ką aš iš vaisių asmeniškai mėgstu. Mėgstu mėlynės, mėgstu bananą, mėgstu braškės. Šiandien dėsim bananą. Ir biškį jogurto. Ir ką mėgstat, riešutų sviestą, migdolų sviestą. Aš asmeniškai mėgstu migdolų sviestą. Tai dėsim migdolų sviesto ir medaus pasaldinti. Jogurtą bet kokį turi, tokį naudokit. Pusę banano. Tai va taip atrodo. Žinokit, labai skanu, labai gardu, daug baltymų. Jausite sotus ilgai, tai tikrai pabandykit ir duokit žinot, ar skanu ar ne. O aš turiu šiandien atkarpas. Pradedam treniruoti 11 val. Biškį turiu daugiau laiko, nes dabar, kai pradėjau vlogint, tai vis vėluoju. Tai žodžiu, reikia susikaupti. Pavalgysim, išgersim kavytės ir eisim ruoštis į treniruotę. O čia manęs nefokusuo. Nu, žinokit, žiauriai skanu. Labai kreminė košė. Tikrai rekomenduoju. Aš pusryčius pradėjau valgyti tiesiog atsisėdus, be jokio telefono, kompo, be nieko, savo ramiai. Nežinau, kaip jūs įdomu, ar naudoju telefoną, iš karto atsikėlė, nes aš pasidariau tokį habit, kad nenaudoju telefono, kol negeriu kavos. O kavą geriu gal tik tai po valandas, pusantros atsikėlus. Nes klausiuosi ir aš kol pavalgau, gal viską, tai visai geras dalykas, žinokit. Vis tiek, ką pamato telefone, kartais ne visada geras būna naujienos, tai iškart dieną pradeda nuo negeriausios natos, tai galiau saulė išlindo. Verkiau, kad pas mus daug lyja, bet kažkaip nusišypsojo sėkmė šiandien. Ypač, kai turim specifinę treniruotę, tai reikia tos šilumos, reikia tos saulės. Tai jo. Aš jau treniruotį redi, vos jūsų nepalikau. Aišku, nežinau, kiek aš jam pafilmuosiu tos treniruotės, tai susitiksim gal po, ar per, ar kažkada. Bloga, jaučiamės, dar net nepradėjom treniruotės, o jau bloga. What did I say? I said I'm sick. Šiandien sunkiai treniruotė, 400. 200 jogas ar 100? Is it 200 jog or 100 jog? Okay, 400, 200 jogas, 200, 200 jogas, 200. Šiam 3, šiam 4, 3, 3. 4 setai. And we're late? Huh? We're late? Vėluojam 5 minutes. Yeah, I think it's like 11:08. 8 minutes. Yeah, okay, see ya. Oh, we're matching again. This is so cinematic. Really? Holy crap. Does that make sense, guys? So, is this the... You only got 3 me just minutes show you. after the second. It's Bad. I got so many comments about these. What shoes are those? After the second. We're not jogging 200 after. What are those? Išturgaus. No, What are finish the those? second. Yeah. Nice work. Nice, 63 flat. Nice, 30 point. Oh yeah, I never did this. Because you left, I think. I did. Yeah, before we began. Sunku, bet labai gerai sekės, net bėgom po šiam 3, šiam 2 ir paskutinis šiam 1 high buvo. 3:29, tai polsis buvo 400, 200 jogas per minutę, tada 200 per 3, tada 200 jogas per minutę ir vėl ir 3 minutės ar seto, tai nėra sesija. Buvau, nežinau kaip seksis, nes prieš treniruotę tikrai kojos jaučiasi pavargusios, bet padarėm.
So it's like mom didn't catch that we started a new one. Like Aš jau atsiėmiau savo mašinytę. Aišku, buvo labai smagu pavažinėti su nauju BMW, bet visgi juoda yra mano spalva. Jaučiuosi kaip namuose. Jo, man davė tą mašiną, nes aš buvau pasiėmiau savo, turėjau sutvarkyti, bet aš pajaučiau, kad dar yra drėgmės gale. Tai nuvežiau atgal, kad pabaigtų išimta visą drėgmę, nes nuo lietus, kai pribėgo, ten reikia viską išvedinti gerai. Tai ir tada man davė tą naują mašiną pavažinėti. Tai labai smagu, faina buvo, bet sakau, back home, mano mažytė, tai pasiėmiau mašiną. Ir jo, manau, gal užbaigsiu čia vlogą, nes tikrai nemažai prifilmavau, kažkaip nesitikėjau, bet kaip visada, ačiū, kad žiūrit, labai labai ačiū. Labai patinka jūsų komentarai, atsakau į komentarus, tai komentuokit, laikinkit, subscribinkit, kad nepraleisimėt naujo video. Ir kaip visada, ačiū, kad žiūrit, bučiuoju. Dar kelsiu šiandien kokią sesiją dariau, tai pasižiūrėkit. Ir treniruotę kokią pasakiau, nes tai, žodžiu, tikiuosi patiko, galiu šnekėti, bet ačiū, kad žiūrit, myliu, bučiuoju, iki.